pedagogika yra tas sritis, be kurios, matyt, nei viena valstybė negali gyventi. Kaip mes išugdome vaikus, kokį santykį mes mokome megzti, kaip mokome bendrauti, nuo to priklauso paskui visuomenė, kurioje mes gyvename, nes tie žmonės, kuriuos mes ugdome, paskui padeda mums gražiai nugyventi savo likusį gyvenimą. Vilniaus kolegija yra išskirtinė tuo, kad mes iš tikrųjų jau 80 metų ruošiame ikimokyklinio ugdymo mokytojus, lygiai tiek pat laiko ruošiame pradinio ugdymo mokytojus. Ir mūsų ta patirtis buvo labai įvairi. Buvo ir pakilimų, buvo ir labai sunkių momentų, buvo transformacijų įvairių. Bet tai, ką mes dabar darome, aš manau, kad esame labai išskirtiniai dėl to, kad mes stengiamės, jog mūsų mokytojai išeinantis būtų labai reflektuojantis, labai gebantis įsiklausyti ir visų pirma matyti vaiką, tuo pačiu mokėti išgirsti ir save. Matyt, ne veltui socialiniai partneriai mūsų sako, jog mūsų studentai yra labai puikiai paruošti ir vien dėl to, kad jie atėję į ugdymo įstaigą, ar tai būtų mokykla, ar ikimokyklinio ugdymo įstaiga, jie jau žino, ką reikia daryti ir jų nereikia mokyti nuo pat pradžių. Aš tai visuomet sakau, kad Vilniaus kolegija yra labai socialiai atsakinga įstaiga, nes lietuvių gestų kalbos vertimo programa iš tikrųjų yra absoliučiai nišinė studijų programa, niekas daugiau neruošia lietuvių gestų kalbos vertėjų ir šiemet irgi mūsų šventės artėja, gestų kalbos pripažinimo jubiliejus ir lygiai taip pat ir lietuvių gestų kalbos vertimo studijų programos šventė. Šita programa yra išskirtinė tuo, jog mes iš tikrųjų skiriame labai daug dėmesio tiltų tarp kurčiųjų ir girdinčiųjų pasaulio tiesimui. Drįsčiau sakyti, kad mes nemaža dalim prisidėjom prie to, kad šitie žmonės gali būti matomi mūsų visuomenėje. Ir aš labai džiaugiuosi, kad šitą studijų programą iš esmės pat kaip tik prieš kelias dienas skaičiavau. Beveik visi dėstytojai yra tie patys, kurie pradėjo tą programą, kurie augina. Ir be to mes turim jau savo absolventų, kurie taip pat pabaigė studijas, įgyja magistro laipsnį, kai kas jau ir doktorantūroje studijuoja, ateina toliau stiprinti mūsų būsimosios gestų kalbos vertėjus. Mes iš tikrųjų labai stiprėjame ne tik tai kaip studijų programos vykdytojai, bet drįsčiau sakyti, kaip ir kultūros ir kalbos išsaugotojai prisidedam labai daug prie to. Galėčiau pasakyti, matyti visos ir kurčiųjų bendruomenės vardu, kad didelį dėkingumą jaučia visa bendruomenė Vilniaus kolegijai, kad prieš gerus 20 metų vienintelė aukštoji mokykla, kuri prisėmė tą iššūkį ir tą atsakomybę ruošti gestų kalbos vertėjus. Man atrodo, esame ta įstaiga, kuri jau seniai išaugome tuos marškinėlius ir kuri iš tikrųjų gali save reprezentuoti kaip viena iš stipriausių aukštųjų mokyklų Lietuvoje. Tai linkiu, kad tokie ir būtumėm, kad stiprėtumėm ir kad mūsų vardas skambėtų dar garsiau.